Pinigų kartoje – svarbiausių pernykščių ekonominių įvykių apžvalga ir jų įtaka šiems metams. Mes iš tiesų esam drąsi tauta. Romanovas pastaruosius 4 metus viešai kasdien po 2 kartus demonstravo, kad jis yra tykus pamišėlis. Tave samdo pusę etato, tautinė dalis moka vokelių, kaip vadinamoji, ir iš to rezultatas yra dar prastesnis. Nuo Maximos Chevrono ir Ūkio banko iki renovacijos minimalios algos ir pirmininkavimo Europos Sąjungai. Pinigų kartoje. Antradienį 21:30.